Gera žinia, puikiai žinia, sveiko proto žmonėm, o įvairiam Raskevičiam, Valinskam ir visai šitai šaikutėj, tai yra lengvas šokas. Šaltas dušas, net sakyčiau, pamalonintas tokiam šlapiom, atšalusiom, nešvariom mazgotim. Čia šitą smugelį jiems tai per veiduką mostelėjo nekas kitas, o Didžiosios Britanijos premjeras. Jisai pasakė, kad yra pas žmogų dvi lytis. Vyriška ir moteriška. Ir nereikia savęs apgaudinėti, kad yra dar visokių kokių fokusų, nes vyras yra vyras, moteris yra moteris ir nereikia pudrinti niekam smegenų. Čia matote ir anglišką jo tekstą patalpintą Twitter'yje, ir lietuviškas portalas Info.lt parašė. Aišku, sisteminiai portalai to neparašys, buvo umei apako. Nemato, nemoka skaityti angliškai, nesuvokia, nes, kaip sakiau, gavo šlapę, atšalusią, nešvarę mazgotę per veiduką ir dabar nežino, ką daryti. Jėzus, Jėzus, dangus griūna, Britanijos premjeras. Nu, negali apkaltinti, kad jisai vatnikas, ar jisai koks nors orbanistas, ar kad putinistas. Jeigu aš, pavyzdžiui, tai pasakyčiau, būčiau to ir apkaltintas. O čia staiga iš savo, galima sakyti, vos ne artimiausio sąjungininko gavo per ausytę. Ir tai yra gera žinia.